Tai ką, sveiki atvykę į naują video, ilgai nesimatėm, ilgai nematėt naujų video iš manęs, buvo tarpas, kad nedariau ir video dariau būtent apie kitus automobilius, kaip kiti pasakoja apie savo projektus. Šiandien noriu pradėti ir kurti video apie tai, ką aš darau. Tai visgi automanų kultūra nėra pati didžiausia pas mūsų Lietuvoje. Yra, bet mažai kas užsiminėja būtent savo projektais ir palaipsniui eina iš mados, kad čia reikia daryti automobilį, dėti ratus, žeminti ir taip toliau. Aš galvoju, norėčiau pats pratęsti šitą dalyką, šitą kultūrą toliau gyvinti. Tai daug kas galbūt net ir sakytų, kad čia kopijuoji turinį irgi čia. Taip toliau, ne, aš tiesiog noriu pats kurti savo daryti ir daryti, kaip sakant, kaip ir dienoraštį, o galbūt kaip ir atsiminimą pasilikti, kaip buvau, kaip ką dariau, kad pamatyti, kaip tas progresas ėjo ir panašiai. Tai va, šalia savęs turiu savo automobilį, realiai pirmasis mano automobilis ir jį įsigijau praeitų metų žiemos pradžioj kažkur. Žiemos pradžioj, ar rudens pabaigoje, dabar tiksliai nepasakysiu, neatsimenu. Nupirkau iš draugo automobilį, tai jisai buvo turėjęs, buvo gražiai padaręs, matot, kad ir nudažymas nėra, gali daug kas pagalvoti, kad čia yra plionkė traukta, bet ne, čia nėra plionkės, čia yra grinai taip nudažyta. Mes jį ištraukėm būtent iš pievos, kaip sakant, iš patvario, pradėjom daryti, tai buvo variklis įdėtas kitas, tai įdėtas 2 litrai variklis, benzinas, MP2, B2.0, jei kam svarbu, kam įdomu. Tai va, įdėjom kitą variklį, užkūrėm ir buvo pradėta važinėtis iki pirmųjų problemų. Paskui prasidėjo problemos, kad variklis nebedirba tolygiai, paskui papasakosiu, kas dėl ko ir kaip, bandysiu ieškoti pats tų problemų. Dėžė pradėjo nebeveikti tinkamai, nebeįsimuša pavaros, kai kurios išsimuša pačios. Ir pats automobilis nėra pirmos jaunystės, kaip sakant, turi visokių ir kėbulo defektų, ir pabraižymų ir taip toliau, tai bus ateityje matoma. Manoma, galbūt ateityje bus perdažamas visas kėbulas, bus patys ratai irgi perdažami. Aišku, ratai irgi patys tokie ir neišskirtiniai, daug kas matė turbūt, bet pagrindė matė be dangtelių, pas mane yra su visais dangteliais. Tai bandysiu kažką iš jo lipdyti, kažką daryti ir, kaip sakant, pradėti automano karjerą savo. Tai va, matosi, kai jis čia labai aukštas, kai džipas atrodo, bet nieko. Dėsim vasarinės padangas, žeminsim koilus. Koilai yra sudėti, aišku, pačiu pigiausi bomžkoiliai, bet pirkau naujus dėjau. Ir tiek, ką čia dar papasakoti. Va, yra sudėtas ir stiklo pluošto bodis, originalus būtent šitam kompaktui. Aišku, nėra pats plačiausias, bet irgi turi šiokių tokių defektų. Tai buvo kažkada blogai nudažytas, gruntas atsikėlė, tai iškilo burbuliukai. Nebuvo gerai gruntas uždžiūvęs. Tai bus reikalų prie jo. Tai va. Šitas video bus trumpas, tikrai daug neišsiplėsiu. Galėsiu parodyti, ką jau esu daręs, ką išėmęs, ką išrinkęs. Tai manau, galim prieiti prie pačio ir automobilio pašnekėti ir parodyti, ką reikia daryti. Tai va, galim pamatyti mes ir patį automobilį. Tikrai duoda išskirtinumą šitas išdažymas, bet kaip pasakau, tas išdažymas matęs jau ne vienus metus, yra šiokių tokių kėbulo defektų, taip kad va, visokie pabraižymai, burbuliukai iškilę per patį bodį, per sparną ir jo. Ratai tokie irgi vieni iš paprastesnių, daug kas esat matę be dangtelių, taip kad va, šitie yra su dangteliais, šiaip tokį visai kitokį vaizdą rodo. Žodžiu, bus reikalų, bus ką veikti, bandysim suspėti į renginius, kokius nors nuvažiuoti, aplankyti. Tai va, problemų daug. Čia esu abloškę nuėmęs, apšyvkę, kaip pasakęs, nes langas normaliai nepasikelia. Pagrindinės būtent kregždžių problemos, kai yra elektriniai pakėlėjai, tai dažnai pats pakėlėjas išsilanksto, krenta lauk ir langas sukrenta į apačią tiek vienoje, tiek kitoje pusėje. Ir tiek. Salonas paprastas. Išėmiau lubas, nes lubas reikės pertraukti. Visa medžiaga atkritusi, sėdynės irgi paprastas. Toks tas ir mano kompaktas. Tai va, atsirado vieta, kur darbuotis, tai va, ir šiek tiek ir pradėjau darbuotis. O kas po kapotu, tai galim ir pažiūrėti. Man patinka, kai pas šitų BMW senųjų, galbūt ir pas naujųjų, nežinau ar yra,
kad kapotas gali atsiversti vos ne 90 laipsnių, kai taip atsiverčia yra šiaip labai patogu darbuotis po kapotu. Turim 2 litrų variklį, 2 litrai, be dujų, be nieko. Grynas benzinas, gal kažkada ir buvęs, matęs, nežinau tiksliai, bet kai keitėm variklį, tai ir nupirkom tokį, bet šiaip nesimato, kad būtų ar ten įsiurbimo kolektorius būtų sugrįžiotas ar dar kažką, bet nėra, bet čia kažkas atrodo lygtis kaip ir buvo, bet neaišku. Tai žodžiu, po variklio problema tokia, kad sakau, jisai nedirba normaliai, tai dabar įdėsiu būtent video, kaip išėminėjau visą alsoklyną. Visą variklio alsuoklį su visom šlangom. Čia būna tokia viena jungės, tada viena ten apačioje, o pats alsuoklis randasi ten. Ir galvau čia viską nusimti, kad būtų patogiai prieiti, atjungt šlangas. Ir paskui išsiėmiau oro srauto matuoklį, tai turim tokį. Manau, turėtų būti ir kitoj pusėje toks pats siūlelis, daviklis, bet matau jo nėra. Tai taip suprantu, ką ją irgi reikia keisti, nes kai dirba variklis atjungus oro srauto matuoklį, šiaip nėra skirtumo, ar jinai pajungta ar nepajungta. Tai pagrindinės dar problemos, taip kad nerodo nei pats tas skidelis, nei greičių, nei apsukų ir nei variklio temperatūros. Bandysiu išsiaiškinti, dėl ko yra šita problema. Ar kreipsiuosi į elektriką, ar pats ieškosi tos problemos, nes norėtųsi šiaip matyti ir greitį, ir apsukas, ir viską. Tai bandysiu ieškoti, kas blogai. Yra įdėtas ir short shiftas. Kompaktas. Maža mašina, šiaip daug vietos neužima garaže, taip realiai patogu prieiti visur. Tai ką šiandienai būtų tiek, manau. Parodžiau savo projektą ir planus papasakojau, ką planuoju daryti. Aišku, tie planai keisis. Gali būti kažką kito darysiu, gal dar kažką, bet bandysiu parodyti viską. Kaip ką darau, kaip ką keičiu, kaip ką ištraukiu ir ką naujo įdedu. Tai lauksiu detalių dabar, kol pareis. Ir manau, susitiksim kitam video. Nepagailėkit, paspauskit laiko, duosiu daugiau motyvacijos kurti, daryti tokio tipo video. Aišku, jeigu patinka, taip pat irgi galite paspausti tą laikelį, nesunku. Ten tik paspaudė ir viskas. Jums tai tik paspausti, man tai motyvacija keltų ir matyčiau. Ir norėčiau daryti tokius video. O kad su kitais projektais ar video daugiau bus, tai bus. Tik dabar reikia sulaukti sezono, kada projektai išriedės į gatves ir žiūrėsim, ką dar pafilmuoti. Tai šiandien, manau, būtų tiek. Kaip ir minėjau, palaikinam, pasubscribinam, kad nepraleist nei vieno video. Ir manau, susitinkam sekančiam video. Tai ką, ačiū, kad žiūrėjot ir iki greito.